Nepraleik naujutėlaitį televizorių. Dovanų! Daugiau apie žaidimą 100tv.lt. Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Su jumis kaip ir kiekvieną vakarą žaidimas. Delfi TV žiūri, televizorių laimė. Ar nežinai, kad šiandien yra tarptautinė mygtuko paspaudimo diena? Ta prasme. Dabar visi spaudžia durų skambutį ar važinėja liftais. Kadangi kasdien spaudžiame savo žaidimo mygtuką, tai gal ir tokios šventės reiktų. Dabar tai kažkas tikrai šventė šves, kai sužinos, kad laimėjo naujutėlaitį televizorių. Nieko nelaukdami, traukime laimėtoją. Ir tai yra Laima Kulikajevienė. Sveikiname Jūs, Laima, susieksime su Jumis asmeniškai. Norite laimėti ir Jūs, štai ką reikia padaryti. Nufotografuokite savo televizoriaus ekraną su jungtu Delfi TV kanalu ir kelkite nuotrauką iš 100tv.lt. Ir galbūt rytoj jau Jūs tapsite laimėtoju. Pasimatom rytoj 20.20 per Delfi TV. Iki. Žiūrėk naujutėlaitį televizorių. Dovanų! Daugiau apie žaidimą 100tv.lt. Delfi TV žiūri, televizorių laimė.